Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Aš tikrai nepamiršau aukštesniojo tiero patronų ir kontribų. Ir aš ruošiu ir rantą, ir psichozę. Pirmoji bus psichozė apie mano komandiruotę aplink Baltijos jūrą su mano lovely wife. Po to aš pakelsiu intelektinės nusavybės vagysčių klausimus, kurie vyksta Lietuvoje ir tai susiję su domino teatru. Aš nepamiršau aukštesnių tierų, tikrai bus. O šiandien mes kalbame su Seimo nariu Matu Maldeikiu. Sveiki, Matai. Labą dieną. Tu ar jūs? Tu, aš negaliu... Matai, aš pastebėjau, kad tu esi labai outspoken ir labai daug kalbi, kas yra, tapsna, gerai kalbi, tai aš anticipuodamas per nelyg ilgą pokalbį, aš paprašysiu, tada mes glaustai ir dalykiškai, tuo labiau, kad mes su Matu važiuodami mašina, aš turiu praktiką pasimti žmogų, kad ištriptų ledai, ypač jeigu mes nepažįstami, ir mes tiek prisikalbėjom, kad praktiškai ten buvo galima rašyti laidą, bet mes turėsim tą visą pakartoti, gerai. Keletas bus temų, po to, aišku, pabaigoje bus tradiciškai remėjų klausimai. Kai kurie jų bus toksiški, bet mes tam sutarėm, kad to jų nebijai. Politikui yra toks dalykas, nėra toksiškų klausimų, tai ta prasme, ja. Tu turi viską valgyti. Seimo narys, kodėl? Dėl to, kad man pasidarė įdomu, ne mes gyvenam tokio laikotarpio, tiesą pasakius, mes dar neartikuliuojam to Lietuvoj, bet aš matau labai labai dėlius pasiteikeitimus užsienio politikų, kurie ateina. Ja. Ir kurių mes dar, Lietuva yra dievų užantis. Lietuva yra dievų užantis, kuri įsivaizduoja, kad žinot, tai, kas vyksta pasaulyje, jos neliečia. Pirmas, kodėl mes taip jautriai sureagavome tai, kas vyksta su emigrantais, kai prie sienų jie atvažiavo čia. Tai buvo toks jautrumas mums dėl to, kad mes realiai pirmą kartą pajautėm, velnės, tai, kas vyksta užsienį, liečia ir mus, ar ne? Tu visada žiūrėdavai tai per televizorių, turėjai savo nuomonę, kas tenais vyksta ten, bet visą tai neliesdavo Lietuvos čia. Nusileidi lėktuvu, žinai, Vilniaus oro uoste ir tu supranti, kad tu kitoj planetoje esi nuo bet kokios pasaulio vietos. Dėl to, kad atsistoja debilai lėktuvui darėdant ir susikūprinė stovi po šito, reiškia... Čia kitas klausimas, kiek mes tokį akmenį visi nešom. Nu, bet vieną momentą aš supratau, kad ateina labai įdomus laikai užsienio politikoje ir apskritai geopolitikoje ir apskritai pasaulį tai, kas vyksta. Ja. Tiesą pasakius, aš nemaniau, kad Ukraina prasidės dabar, jinai turėjo pagal žaidimo taisyklės, kaip aš įsivaizdavau, jinai prasidėjo turėjo vėliau. Putinas neišlaikė, čia man toks Putinas gavosi didžioji COVID-o problema, jisai... Jisai sėdėjo tam savo bunkerį, skaitė Ivaną Iljiną ir biški persiskaitė ir jisai pradėjo tai, ką jis pradėjo truputį anksčiau, negu pati istorija jį, sakykime, vestų, aš įsivaizduoju. Iš pradžių turėjo pradėti Kiniją su Taivanu, kiti dalykai, bet kokiu atveju mes gyvensim naujam pasauliu, kuris labai greit ateina į mūsų langus ir aš norėjau tame sudalyvauti, tai artikuliuoti, pasakoti žmonėm, kas, kodėl tai vyksta, kas vyksta ir dalyvauti tuose procesuose, nes mes iš tikrųjų po kokių 10 metų tavo žiūrovai gyvens nu kitam pasauliu visai. Tu būtų savo neatleidęs niekada, jeigu pabaigoji savo gyvenimo saulėlydį, kai viskas jau laimėta ir viskas gerai, bet tu neturi ką papasakoti savo nukams. Taip, ir tu negali pasakyti, žiūrėk, tu visą tai žiūrėjai per panoramą. Jo. Ta prasme, ne. ne. Okay. O kalbant apie Putino, kad jau... Ar tu sutiktum, kad jis yra silpnaprotis tą prasme, kad jis, kiek mums yra žinoma, piktybiškai tiesiog nesidomėjo internetu? Ir čia buvo viena didžiausia jo klaidų. Kitaip sakant, jam atėjo tie jo padlaižiai, jam pateikdavo informaciją, kurią patys tikėdavo ir kurią jis norėjo matyti. Ir jis galėjo pasivadinti kokiu nors ten aurimas nesvarbu ir įlysti kokiu nors čat ir pažiūrėti, ką apie jį kalba, bet jis to niekai nedarė. Jisai bijo interneto kaip CŽV instrumento. Tai ir jisai pateko į klasikinius autokratos pastus. Tai yra, kodėl autokratizmas ilgojo laikotarpį neveikia. Ir čia yra labai svarbu suprasti, kad vienas iš trendų, kuris ateina pasaulyje, yra vis daugiau žmonių patiks autokratinis atsakymas, nes jisai trumpuoju laikotarpiu ganėtinai efektyvus. O taip, trumpuoju. Mes neturim, pavyzdžiui, kiek mūsų šeimų valdoma demokratinių principų. Turbūt nedaug. Yra tam tikra vertikalė, ar ne? Kiek verslų, kiek jūsų darbo vietų, va, žiūrovų, patreonų, kiek jų darbo vietų valdoma demokratiniu būdu. Ta prasme, demokratija kaip tokia pas mus nėra įskiepita. Ar ne? Ir tai yra tam tikras konstruktas, susigalvotas prieš kelis šimtus metų, jis nėra mūsų genuose. Mūsų genuose yra autokratinis tam tikras supratimas. Ir tai nėra pilna apimti, manai? Jo. Tai yra anglų išradimas, kaip pasakytų, anglo-saksų išradimas. Taip, šiais laikais. Taip. Ir jisai nėra įskiepytas. Ir kas atsitinka?
trumpuoju laikotarpiu tai yra pakankamai efektyvus veikimo principas. Ir Putinas tą išnaudoja labai gerai, bet Putinas yra puikus pavyzdys ir kiti autoritarai yra šiuo atveju puikus pavyzdys, kodėl autokratinis valdymas ilguoju laikotarpiu neveikia. Pradžioj, kai jisai atėjo, tiesą pasakius, jisai buvo apsistatęs pakankamai na, skirtingų pažiūrų. Jis tiesiog buvo, na, Putinas juk nėra toks, kaip mes įsivaizduojam, caras, kuris vienbalsiai priima. Ten yra daug... Jis netgi galima, kai kurie sako, jis yra įskaudintas buvęs provokarietis. Ir jis turėjo, tai, jam didirbo ir Ilarionovas. Iš dalyje, taip. Ir jisai turėjo daug žmonių, kurie jam patardavo, kurie, na, visi būdavo... skirtingi klanai, pavadinkime taip, ten ir buvo stiprus labai liberalų flangas, kuris dar finansuose yra ir dabar tam tikras, bet ilguoju laikotarpiu, kai tu 20 metų prie valdžios kitai būt negali, galų gale lieka padlaižiai. Aplink tave lieka padlaižiai ir jam padlaižiai pasakoja, taip, mes paimsim Ukrainą, taip tu teisus, kad, nu, ukrainiečiai yra esame mes, tik tai, kad jie suklydo, sutik su gėlėm. Jis žino, šiek tiek tikėjo, turbūt. Tai, absoliučiai. Jisai gavo tai, ką jisai tikėjosi, jam visi sakė tai, ką jis norėjo girdėti, nes jam reikėjo daryti karjerą prie jo ir viskas. Čia yra labai logiška. Gerai, o kitas klausimas iškart iškilo man, o tokie ne autokratai, kaip Merkel, kuri irgi valdžiai buvo ganai ilgą laiką. Kitaip sakant, kaip tu manai, jeigu net normalus žmogus patenka į valdžią, į tokį atsakingą didelį postą ilgiems metams, ar jis anksčiau ir vėliau išprotėjo, ar ne? Kai tu valdai tokią šalį kaip Vokietija, tu gali neišprotėti. Kaip Rusija, tu ta prasme... Nes Vokietija yra atsvaros, ne? Yra... Taip, yra atsvarų sistema, yra partijos, tu visą laiką turi toj pačiai savo partijoje ten bandyti suvaldyti. Vat mano vienas įdomesnių dalykų, kai atėjau į politiką, tu visada iš šalies tau atrodo, kad ten, žinai, yra tam tikras, vat, na, ten partija, kuri ten turi tam tikrą vertikalę, kur aišku viskas, ir tu ten, ir ten tai yra žaidimas. Ne, patikėkit manim, net toj pačioj partijoje, jeigu jūs paimsite Seimo partijoje, kiekvienas siekia savo interesų ir netgi bet kuri frakcija, net nedidelė, yra vienas didelis, nepasakysi balaganas, bet vienas didelis, suprantat, nu, kiekvienas siekia savo tikslų ir tas chaosas, kuris virsta tam tikrų po to sprendimų prieimimo ar kažkuo, tai yra visiškas chaosas, kurį tu turi suvaldyti. Ir Merkel, sakykime, jeigu mes įmame Merkel pavyzdį, jinai ten pas tuos krikščionius demokratus turėjo kažkaip rasti su tais sueitais ir jais. Tave tai labai nuramina, gražina realybė. Godfather. Taip, Godmother. Jinai šiuo atveju buvo Godmother, bet jinai buvo priversta žaisti daug labai interesų ir tapsniai turėjo labai stiprią opoziciją net partijos viduje. Pas Putiną to nėra ir tu gauni tą sistemą, kurią tu gauni. Tapsime, tau atrodo, kad tu esi teisus, kad tu po Krymo jisai patikėjo, kad jis iš tikrųjų yra virš visko, kad jis yra Rusija, didelė dalis rusų to irgi patikėjo. Ir jis pradėjo įsivaizduoti, kad jis neša tam tikrą misiją, na, kad jis bus istorijos vadovėliuose. O kiek tu tiki, kad jis į okultizmą linkęs ir visi tie kalbos apie tai, kad su Šoigu jie ten elnio, ten ragus, jo, kraujo vonios? Jie čia yra nu, toksai jau neradėlė paslaptis, kad jie tenais mėgsta tose elnio kraujyje. Ir turi būti jaunas elniuko, kad ten vis impotencija ir visus labai gerai dalykus ten gydo. Tai aš manau, to yra, bet ne tokia, žinot, ne ta vokiška, tokia ananerbė stiliaus. Ne Hitlerio. Ne Hitlerio stiliaus, bet tokia tiesiog taip įsivaizduojama, nu, ten tokiu, žinai, ten su vienu kitu šamanu turbūt pasišnekama, taip jam ta religija jam labai svarbu. Kalbant per tokį... apie Hitlerį, ar esi žaidęs Wolfensteiną? Ne. Ne, rimtai? O Jėzus Marija, buvo Wolfenstein 3D, daug kas turbūt žino, ką galbūt, tai jis buvo toks, nu, nelabai, bet po to jie padarė žaidimą Return to Castle Wolfenstein 2000-ųjų pradžioj. Nepaprastai geras atmosfera, muzika ir visa idėja yra ta, kad tu esi amerikiečių, ten šuteris yra. Taip, aš suprantu. Amerikiečių kareivis, super kareivis, lenkišką pavardę ir tu tenai darai dalykus ir ten yra labai daug mistikos ir ta mistika yra ta himleriška, hitleriška, kad ten uber soldatai, bet nukrypam. Kinija, matai, pokalbio pradžioj paminėjai, kad greičiausiai buvo buvę logiška tikėtis, kad Kinija ant Taivano ir panašiai. Bet rusai buvo iššovė pirmieji. Aš dažnai klausiu žmonių, mano, nu ne doktrina, bet mano gal naivus įsivaizdavimas yra tas, kad Kinija nekelia grėsmės už savo sienų dėl to, kad ji nekelia grėsmės už savo sienų ilgus amžius. Kitaip sakant, taip to nebus, nes to nebūdo.
Aš suprantu, kad tai yra nemoksliška ir naivu, bet tame irgi yra tiesos, ką tu manai. Kitaip sakant, kaip tu manai, Kinija gali tiesiog užpulti Taivaną, ar yra kažkokia nematoma siena, kurios jis neperžengs? Kinija nepuola Taivano dėl to, kad jinai žino, kad jinai stipriai gautų į dantis. Tai artimiausiu metu tokio konflikto nebus, nes jisai supranta, kad tiesiog to negali būti. Bet viduj visuomenės yra spaudimas labai didelis. Paimti ir tokia žinutė be abejo turi būti, nes Kinijoje labai auga nacionalizmas. Labai nacionalistinis flangas, labai jisai stiprėja. Ir kad jį nuramint, komunistų partija turi rodyti, kad taip, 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 mes šitoj paimsim. Panašiai kaip su Honkongo sutvarkėm, nes Honkongo jie tiesiog iš tikrųjų sutvarkė. Tai su Taivanu taip nesigautų, nes jie 70 metų ruošiasi. Tai šitas nesigaus. Bet čia reikia suprasti, kaip Kinija veikia. Taip, Kinija neveikia taip kaip Rusai, kad su tanku. Jie turi sofistikos, ar ne? Jie čia tokia banalybė, bet Sun Tzu jie labai proteguoja. Karo meną, taip. Taip, karo menas proteguoja ir jie mėgsta laimėti, ta prasme, nekariaudami, o pasiekdami kitais. Matai, tai nėra stereotipas madingas pastarojame? Ne. Tikrai ne. Tiesą pasakius, jie pasiekdavo savo, ką reikia suprasti apie Kiniją. Pas mus dažnai traktuojama, kad Kinija yra auganti gale. Ja. Ne. Kinija nėra auganti gale. Ta prasme, kad Kinija visada buvo supergale. Pasaulio istorija 4000 metų Kinija visada buvo supergale. Jie save traktuoja kaip centro karalystę. Jeigu lietuviškai išvertus, tai yra vieta, aplink kurią sukasi pasaulis. Hmm. Ar ne? Ir tai buvo 4000 metų. Dėl prekybos, dėl jie visko. Jie gimsta su tuo. Taip, jie gimsta su tuo, pas juos toks yra pasaulio supratimas. Sistema, taip. Taip, ir jie taip supranta pasaulį. Kas būdavo, kai juos užpuldavo ir juos nukariaudavo, tiesą pasakius, juos nukariaudavo ganėtinai nesunkiai. Ten mongolai, kiti, kam kodėl buvo Kinijos siena. Kas atsitikdavo? Visos tos šalis labai greitai nesimiliuodavosi ir tapdavo kinais. Mhm. Tiesiog jie tiesiog per didelė, jie yra civilizacija. Kastis, Kinija, Kinija nėra valstybė. Kinija reikia traktuoti kaip civilizacija, kuri gyvena savo gyvenimą ir jai mažai jaudina kas. Ir jinai turi reikalų su barbarais. Mhm. Likęs pasaulis yra barbarai, su kuriais čia kaip jie mato, taip? Taip, su kuriais jie turi turėti reikalų. Ir kas atsitiko? Taip 4000 metų vyko, iki tol, kol dėl jų izoliacionizmo politikos. Izoliacionizmo politikos. Taip. Kas atsitiko? Jie atsiliko technologiškai. Mhm. Dėl to nuvarė Britai su nedaug visai ten laivų ir su savo technologijom. Jiem pakrovė malkų ir jie buvo priversti atsiverti tie opijaus karai. Ir tuos 100 metų jie traktuoja, jie nuėjo labai žemyn. Ja. Ir 100 metų jie traktuoja kaip vakarų pažeminimo epochą, į kurios jie niekada nenori grįžti. Dar sinų japonų karai. Taip. Du, kurių antras vyko antro pasaulinio karo rėmėsi. Taip. Taip, čia viskas tame. 20 milijonų išgenocidino Japonai. Japonai buvo ten kiti bakuriukai. Ten buvo rimti. Taip. Tai, bet kokiu atveju, jie šitą laikotarpį žiūrėjo kaip 100 metų pažeminimo laikotarpį. No. Ir jie, komunistų partija, turi valdžią dėl dviejų legitimizacijos principų, kad jinai ekonomikos augimas, susitarimas su visuomenė, kad ekonomika auks, mhm. ir kiekvienais metais, jeigu ekonomikos augimas yra 6%, tai panašiai tenais apie 50 milijonų žmonių gauna darbą. Nu, ta prasme, ir tas, tu tiesiog jauti, kaip ekonomika auga, ir tada žmonės patenkinti vis daugiau įsitraukia į tą pramonės tokį žaidimą, ir žmonės yra patenkinti. Antras dalykas yra parodyti pasauliui, kad mes vėl grįžtame valdyti pasaulio. Komunistų partija yra nusistatusi aišku tikslą, tai 2049 metai, kai komunistų partijos pergaliai prieš nacionalistus bus 100 metų, jie turi būti jėga, kuri vėl valdys pasaulį. Mhm. Kaip tai yra? Tai nėra kaip daro amerikiečiai, kad ten sukuria kažkokią tarptautinę sistemą, kuri buvo sukurta po antro pasaulinio karo JAV. Mhm. Nes Pax Americana čia? Čia Pax Americana, čia Bretton Woods'as apie tai, ką aš sakau, kas baigėsi. Tai jie nori kitokios sistemos. Jie nori sistemos, kurioje, kaip buvo 4000 metų iki pažeminimo eros, visi važiuoja į Kiniją, nusilenkia imperatoriui, ir imperatorius duoda dovanas ten. O čia tau rinka, čia tautas, jeigu ten neturėsi savo nuomonę, tapsia, bet jie turi neturėti nuomonės Kinijos atžvilgiu. Mhm. Kinija yra virš, jūs čia žaidžiat. Mhm. Toks jų yra supratimas, toks pasaulio tvarka. Ir, jinai biškinė atitinka mūsų interesų, mano įstikinimų ir vakarų interesų kaip tokių.
ir tą aš garsiai artikuliuoju. Bet jų įsivaizdavimas, kad tai tiesiog natūraliai vakaram einant žemyn, jiem kylant, tai natūraliai atsitiks ir tiesiog, na, kad vakarai pražiūrėjo tą, tą momentą, kai jie dar gali tai sustabdyti. Nieko jie nepražiūrėjo. Nieko jie nepražiūrėjo, nes Kinija eina labai smarkiai žemyn. Tu optimistas, ne? Aš nesu optimistas, aš visada stengiuosi, aš esu wishful thinking, tai be abejo pas mane tas yra, bet kai tu domiesi geopolitiką, tokiais dalykais, tu visada žiūri geografiją, demografiją ir išsilavinimą, ar ne? Ir visi tie faktoriai Kinijai yra neina. Ir daug faktorių, kuriuos galiu vardinti, Kinija nesužais šito žaidimo, kaip jinai įsivaizduoja. Atliepiant tam, ką tu sakai, vienas protingas žmogus internete, mes visi tapom labai dideliais YouTube vartotojais pastaruoju metu. Švecas, beje. A, okay. Jo, kontroversiškas, okay, bet jis veniškai teisingai kartais pasako, kartais gerai. Tai jis pasakė, faktų kalba, jisai kalbėjo, jis pasakė, kad Kinijoje, ačiū Dievui, atsiranda, dėkokim tavarišiui šį, dėl to atsiranda pagaliau tos kuotos, kur anksčiau būdavo politrukų kiekis per capita. Ten, tarkim, kolektyvas yra 50-100 žmonių, reiškia vienas politrukas turi būti. Jis reintrodukuoja tai. Ir tai yra kelias jiems į pralaimėjimą, nuo jo, ir aš manau, jis teisus. O ką tu? Jis teisus šio požiūriu ir galima kalbėti ir apie šitą, nes čia pati sistema, kaip save greuna, vat. Kenano garsusis laiškas, kaip su sovietais kovoti, kad nereikia su jais kovoti, jos reikia izoliuoti ir laukti, jie patys save sugriaus. Jo. Ir čia yra socialistinės visuomenės, kurie dabar sato šiuo atveju Kinija, tokia problema, kad jie patys save greuna. Vieno vaiko politika jam pjauna demografiją, kaip ir pramonė pjauna demografiją, nes tiesiog žmonės negimdo, kai jie pradeda žaisti pramonę, krausiasi į miestus, jie tiesiog, tu nenori išlaikyti vaiko, nes tau jis per brangus, ar ne? Kai tu gyveni kaime, tu nori 5-6 vaikų, nes tai yra pigi darbo jėga. Taigi vaikas atsikraustų, kai tu atsikraustų į miestą, tu tiesiog nenori gimdyti daug vaikų, nes tai yra prabanga. Tai ir pramonė, ir vieno vaiko politika Kinijoje, kuri pasižymėjo tuo, kad žmonės, jeigu tu žinai, kad visą gyvenimą turėsi vieną vaiką, tai jie turi tą tokį pasakymą, tiesą pasakius, kiniečiai kaip žemaičiai turi tokį pasakymą. Kai sako, kiek tu turi vaikų? Sako, aš turiu vieną vaiką ir vieną mergaitę. Tai labai skamba keistai. Tai, bet čia žemaičiai tokį turi pasakymą, tiesiog žiūrovai, aš tikiuosi, žemaičiai su manim sutiks. Tai reiškia, kad jeigu būdavo mergaitė ir tu, jie darėsi abortus. Ir visuomenė labai didelės disproporcijos. Tai daug dalykų. Po to yra tai, kam jie leido tuos pinigus, jie leido juos taškė ten komunistų partijos nariam, neefektyviems, statė tuščius miestus ir daug dalykų. Ir visa tai baigėsi ir Kinijos modelis jisai nepatems. Bet vakarai turės problemų, nes klausimas yra kitas. Klausimas, kas, suprantat, kas užsilenks pirmas. Ar, ta prasme, kol Kinija užsilenks, kaip atrodys vakarai tuo metu? Hedonistiniai vakarai, kurie irgi nemėgsta gimdyti, ta prasme? Labai daug prasmių. Visų pirma, ir pripratimas gero gyvenimo. Pripratimas gero gyvenimo ir kiek tu iš tikrųjų pasiruošęs kentėti už tam idėjas, vertybės, už savo šalį ir kitus dalykus, tikėdamas, kad tu pripratęs ir turi viskas būti kitaip. Tiesiog kas atsitiko? Po antro pasaulinio karo kiekviena karta gyveno vis geriau. O kaip žmogus skaičiuoja, ar jis yra sėkmingas ar nesėkmingas? Ar jisai sėkmingas ar nesėkmingas, jisai skaičiuoja pagal savo tėvus. Čia yra pagrindinis toks mentalinis žmogaus supratimas. Ar jisai gyvena geriau už savo tėvą, už savo tėvus, tada jisai sako, velnės, aš kažko pasiekiau gyvenime, ar ne? Aš vat prasimušiau žmonės, ar ne? Tai vat kiekvienoj kartoj po antro pasaulinio karo pabaigos, po Pax Americana, po Bretton Woods'o pasaulio, kiekviena karta gyveno vis geriau. Taip, iki dabar. Ir mes turėjom geriau iki dabar. Ir mes turėjom augimą ir tada viskas atrodė ganėtinai paprasta, tu gali kovoti už tas vertybės, kai šalietuvas vis laiką pilna. O kai labai daug dalykų baigėsi, pas mus baigėsi, tas pats kapitalizmas tokia, ta dabartinė forma, jis jau pradeda biški išsitaškyti, švelniai tariant, tada tas Pax Americana jisai baigėsi, nes amerikiečiai nori visai kitų dalykų ir visa tai eina į pabaigą ir kaip ta pati Europa į tuos dalykus atsakys, yra labai didelis klausimas, kaip europiečiai tai atsakys. Mes prevailinsim. Vėl.
Tik neaišku, kokia kaina. Taip, mes, matai, koks yra, ką padarė amerikiečiai po antrojo pasaulinio karo. Amerikiečiai pažiūrėjo, sako, mes jau, europiečiai yra išprotėję. Jie visą laiką kovoja, ar ten kablelis Biblijoje ne ten, ar ten kas nors, susigalvoja problemą ir tada vienas su kitu eina kovoti, žinai, ten. Ar futbolo ne tas laimėjo. Nu, Britai, jie tą patį žaidė, jie tiesiog žiūrėjo į kontinentą, kad nesusivienytų ir ten tiesiog žaidžia. Ir europiečiai vienas kitam visą laiką, nu, ta prasme, mes visą laiką kovojam vienas su kitu, mūsų nieks nesugebėjo suvienyti. Ir amerikiečiai tą matydami, jie sakė, po antrojo pasaulinio karo, jie sako, žiūrėkit, baigiam šitą nesąmonę, tam ir buvo sukurta Pax Americana, tam buvo sukurtas NATO, Europos Sąjunga, tam, kad europiečiai sėdėtų, žaistų smėlio dėžėje, ten, supranti, kaip aš sakau, spręstų, kokie turi būti supermarketą agurko forma teisinga, o nesirūpintų tokiais klausimais kaip karas, nacionaliniai interesai dėl to, kad, nu, tikroji politika, ar ne, dėl to, kad kai europiečiai tai daro, tai baigėsi blogai. Tai dabar, keičiantis tam į Europą grįžtant politikai, mes matysim daug įdomių dalykų. Grįžtant prie Kinijos, kažkuris protingas žmogus pasakė, kad žiūrėkit, juk draugas Xi ir jo hebra yra tie, kurie dar užvakar buvo hunveibinai. O taip. Hunveibinai, mes žinom, tai baisiau už Pavlikus Morozus. Tai visiškai taip. Ciniški, siaubingi pašlemėkai. Ir taip. Dabar jie yra valdžioj, ką tu apie tai? Įdomiausia, kad jie, kad Xi karta, kuri dabar tenais, kuri yra valdančioji, didelė jų dalis ir tas pats Xi, jis nukentėjo nuo jų. Nukentėjo nuo jų, bet toks sadomazochizmo yra kažkoks grūdas. Okay. Jis nukenti nuo, nu, ta prasme, tenais, nes jis buvo labai aukštam, jo tėvai Xi buvo labai aukštam politiniam poste, per šitą revoliuciją juos ten išvalė, jisai pats, jis buvo nugrūstas ten į kažkokią visišką provincijos kaimelį, ten, žinai, ten, valgė medžio, ten, nu, iš serijos, nu, visai neturėjo maisto, ir visi tie dalykai, ir vis tiek grįžo tikėdamas, dar labiau tikėdamas tą idėją, tai čia yra, nu, čia yra gilus dalykai, kurių tu jau neišmuši. Okay, Taivanas. Kiek, kaip atremti argumentus tų skeptikų, kurie visai nebūtinai yra konservatorių nekentėjai, ten, racionalus žmonės, kuris galima ir būtina kalbėti, kurie sako, kad Taivanas, žiūrėkit, kur mes čia skubam, Taivanas pats neapsisprendęs, kame yra tiesos. Ką čia šito vietoj daryti? Taivanui nereikia, šiuo atveju, na, Taivanui nereikia nieko spręsti, nes Taivanas yra ten, kur yra. Čia, žinot, kartais taip girdima, ar mes už Taivano nepriklausomybę, Taivanas nesiekia nepriklausomybės, nes Taivanui nėra nuo ko atsiskirti. Nes jis yra nes Taivanas, Taivanas ir yra. Tavsi, čia klausimas yra, kurį mes traktuojam tikrąją Kiniją. Iki 79 metų, aš noriu priminti, Taivanas ir buvo Kinija. Iki Kissingeris, nu, reikėjo jam sužaist su Kinais ir juos į savo pusę prieš Sovietų Sąjungą, kas suveikė, bet tiesiog auka to tapo Taivanas. Jis turėjo netgi vietą jungtinėse tautose, saugumo taryboje buvo Taivanas. Ne Kinija. Saugumo taryba netgi. Taip, jie sėdėjo, jie yra įkūrėjai. O dėma. Taip, jie sėdėjo tenais, ta prasme, juos tiesiog sukeitė po to su Taivanu. Tai ir po to kiniečiai jau perka šalis, kad jos atsisakytų ir palaikytų juos. Tai iki 79 metų tai iš viso nebuvo klausimas. Tai ir dabar ne mūsų reikalas ir tikrai ne mano ir niekieno čianais, kaip Taivanas apsispręs, kur jis eina. Mes kalbam apie tam tikrą žaidimo taisyklės ir apie pasaulį. Kuris vis labiau matosi akise ir mūsų nacionalinis interesas yra palaikyti tokias šalis, kaip Taivanas, kas be, kiek be būtų toli tai kitos šalis, dėl to, kad mes, jeigu tai krenta Taivanas, tai yra domino efektas, suprantat? Taip. Domino efektas. Po Taivano kenta kritas, kitas, kitas ir mes turime tą situaciją, kurią turime. Tai palaikydami bet kurią šalį, bet kuriam pasaulio taškė, kurios kovoja už tas pačias vertybės kaip mes, mes padedam sau. Tai yra tik tai apie mūsų nacionalinį interesą. Kaip dažnai radikali dešinė nemėgsta prisiminti, ką sakė kažkada Ilarionovas, ne taip seniai. Čia, kai mes su Taivanu pradėjom savo judesius, tai Ilarionovas, kurį jie dievina, ir jis šiaip yra iš tikrųjų kietas, jis tada sakė, kad Lietuva yra vienintelė vakarietiška valstybė pasaulyje. Na, mes, aš turiu savo idėją, kodėl taip atsitiko. Kodėl taip atsitiko, kad taip artikuliuoja šita vyriausybė tam tikrus klausimus, dėl kurių, nu, ta prasme, susilaukia
iš žmonių, kurie supranta ir iš tikrųjų domisi, sako, o, jūs labai kietai varot. Čia ta prasme, čia bendrai. Mhm. Bet tų, kurie yra dažnai valdžioje, kuriem reikia žaidimo, tai, nu, reikia merkelizmų užsiminėti, kaip mes mhm. suprantam, ar taip, ne? Taip. Jie sako, žiūrėkit, stabdykit arklius. Iš kur tai ateina? Aš manau, kad tai yra dėl to, kad tiek Ingrida, Gabrielius, kiti vyriausybės nariai yra tos pačios kartos. Mhm. Ir ta pati karta yra apie tos žmonės, kurie augo ir buvo vaikai ir per televizorių, gal net patys nuėjo, matė, kas vyksta, na, 90-91 metais. Ir jie matė tas, na, tam tikrą cinizmą, turim pripažinti, kad žiūrėkit, mums čia reikia su Gorbačiovu čia dealus daryti. O, tai čia prarado progą mutilėti Lietuvą. Taip, ir čia mums reikia čia dealus daryti, jūs čia su savo nepriklausomybė, čia mums gadinat visokius, nu, ta prasme, gadinat mums žaidimo taisyklės. Taip. Ir jie matė tai ir tas liko. Aš, čia mano tokia teorija yra. Ir tas liko širdyje ir va dabar žmonės gauna valdžią ir sako, žiūrėkit, mūsų nacionalinis interesas yra aiškiai artikuliuoti, kad, sakykime, Rusija yra blogai ir tai yra blogai. Kinija, tai, ką jinai daro, yra blogai ir blogai. Taivanas, mes nesakom nepriklausomybė, mes, ta prasme, nepažymėm vienos Kinijos principo nieko, bet mes sakom, žiūrėkit, šitie žmonės, jeigu jie žaidžia demokratiškai, jeigu jie yra, nori būti mūsų pusėje, mes juos palaikome. Kad, sakykime, tas realpolitik, nėra, kad, žinot, galios centras ir dėl to mes turime patylėti. Čia kaip Islandija. Vat Islandija tai padarė, ar ne? Ir mes visada dėkingi Islandijai. Ir sako, va, mažytė Islandija, čia kaip mažytė Lietuva. Bet mes visada prisimenam Islandiją. Įėjo į tautos atmintį šiaip jau. Mokyklose, man atrodo, dėsto tas dalykas. Be abejo, yra mokykloje. Tai čia lygiai tas pats. Taip. Kad ta prasme, čia, taip, žinot... Aš tą tai suprantu puikiausiai. Taip. Ir aš pats esu toj pusėj. Ir aš net pripažindamas, kad teoriškai yra tikimybė, kad tai yra neteisinga politika. Taip. Savo pasiekmių prasme, ne etikos ir moralės, ne savo vertybinio stubro prasme, o kad tai gali užsifakapinti kažkada vėliau. Bet yra labai daug žmonių, kuriuos reikia dėl to, ne tai kad įtikinti, bet su kuriais reikia kalbėti. Ir ši vyriausybė tą daro tragiškai. Mano vertinimas toks. Visiškai sutinku. Rimtai. Aš manau, kad šitos vyriausybės pagrindinė problema yra komunikacija. Mhm. Tai 100%. Skyrus Anušauską ir Bilotait. Ir tave, adu, nevyriausybės. Aš nevyriausybės. Tavas ne, aš nežinau dėl vieno ar kito, bet bendrai paėmus, aš manau, kad, na, aš to ir to neslėpiu, ir čia, ta prasme, čia įdomiausias toks dalykas, kad aš matau, kad yra daromi gerai darbai, ir šitoj situacijai mes, nu, ta prasme, vyriausybė vieną paskui kitą krizę turi, iš tikrųjų, ir sunkiai demokratiškai, va čia tas yra demokratija, yra ilgesnis laikotarpis. Tu negali pasakyti, žiūrėkit, dabar uždarom sienas rytoj. Mm-hmm. Tu turi per parlamentą pereiti, yra kažkokie teismai, kurie aš esu perfrazavęs, aš esu perfrazavęs Čerčilį. Demokratija yra labai lėta santvarka, bet greitesnių dar nieks neišrado. Dar nieks neišrado, taip. Tai tas žaidimo taisy... Ilguoju laikotarpiu viskas pasirodo, kad vyriausybė padaro gerai, bet kaip jinai tai sukomunikuoja. Aš nežinau, kodėl taip yra, ir aš nežinau, kodėl nenorima žaisti, na, tame lauke. Nesupranta dalyko, kurį mes palėtėm važiuodami mašiną. Taip. Celofano fenomenas, vadinkim. Celofanas yra visų tų senių su gėlėm apoteozė, jis yra jų elitas. Jis labai gerai suprato, kas yra internetas, kas yra YouTube'as ir kas yra Facebook'o video. Ir tą suprato daugybę kitų penkto koloninių, apie kuriuos mes kalbėsim šiek tiek vėliau, jie tą suvokė. Tuo tarpu gerieji Vilniaus ponai dar nesupranta, kokia didžiulė, masyvi, nenugalima šiai dienai grėsmė yra visos to, visi tie furmos, klivečkos, janutinės, kurie turi didžiulę sklaidą. Ir jie turi, jiems yra alkani, labai nemažas sluoksnis žmonių, kurio negalim nurašyti kaip visų kaip penkto koloninių, kuriuos reikia išganyti. Ir vyriausybė to nesupranta, matai. Aš pasakysiu tau taip, žiūrėdamas visuomenės struktūrą, yra tylioji dauguma. Taip. Ir kova vyksta dėl tyliosios daugumos, ar ne? Ir tylioji dauguma turi suprasti, kodėl vienas ar kitas žingsnis daromas. Ir šiuo atveju taip, vyriausybė nesukomunikuoja ir nepaaiškina. Jis daro gerą dalyką, bet jinai nepaaiškina. Ir mes gyvenam visuomenėje, kurioje tiesą pasakius daug svarbiau, ką tu komunikuoji, nei ką tu darai. Čia ta prasme dėja, bet mes gyvenam tokiam pasauliu.
Ir lygiai taip pat atbuliniai žiūrint, ta prasme, tu gali daryti gerai, bet jeigu tu nesukomunikuoji, galvodamas, kad nu, visuomenė tiesiog supras, kad nu, čia yra teisingas žingsnis, taip neveikia šitas pasaulis. Dėl to, kad mes turime per daug informacijos ir jeigu tu neužkiši informaciją savo, kažkas kitas užkiš. Ir šiuo atveju opozicija, šiuo atveju jie užkiša, kuria savo naratyvus, kurie dažnai yra klėdėsys. Hmm. Bet čia, dalį tiesos jie paima ir tai yra labai pavojinga melo forma. O, absoliučiai. Čia yra pati, nu, tiesą pasakius, jinai man tokia, vat, su, rusiškas tas, toks labai geras yra sukurtas naratyvas, kai tu žiūri Rusijos televiziją. Hmm. Jis paima faktą, kuris, nu, iš tikrųjų atrodo kaip tikras, supranti? Taip. Buvo faktas, jis dar vienas kitas ten paimamas realus pasakymas ar kas nors, ir jis taip supinamas, kad tai yra visiškai neturintis ryšio su realybe. Tačiau yra žmonės, kurie na, paskui tą eina ir jie jau gyvena tam pasauliu. Čia šitas Fox'o įkūrėjas, Robert Iles, yra pasakęs generalią frazę. Jisai pasakė, sako, žmonės nenori būti informuoti, jie nori jaustis būti informuoti. Didelė visuomenės žmonių grupė, ir čia reikia pripažinti, jie jaučia, jie negalvoja. Mes gyvename jausme. Supranti skirtumą? Ir tai yra jausmas, kuris sukuria tam tikrą nu, realybę, tu tada tu tiesiog negalvoji tau, pateikiama viskas. Ir rusai tą daro, jie tiesiog pateikia. Suvirškina viską už tave ir paduoda tau kotletą, kurį tu jau beveik ir suvalgęs. Čianai tu turi galvoti, priežastis pasiekmės, suprasti, kodėl tai atsitinka, kodėl ten no, biudžetas toks yra, deficitas toks, kodėl Ignitis taip daro, ar ten, visi, daug dalykų tu turi suprasti, o čianai tu turi iš karto visus atsakymus. Dideliai visuomenės daliai tai yra lengviau. Pasakėjai Fox, ir aš prisiminiau, kaip Gražulis sako Fox News. Žinai, kaip sako Fox News? Fox News. O yra toks Ždanovas, šiaip geras laikinas, ukrainiečių pulkininkas atsargos, ir jis, nu, jo įdomu klausytis, jis susigalo, bet jis turi tokią disleksijos lengvą formą, tokią komišką. Tai jis neištarė kai kurių dalykų, jis sako, aš nesinai, aš kolekcionuoju, ką jis neištarė. Taip. Tai jis Financial Times, pasakė Financial Times. Čia English Russian, aš vadinu. Na čia. Ir yra tas sviedinys Excalibur, pavadintas karaliaus Artūro kardo vardu, ir jis sako Excalibur. Gerai, bet jis geras vaikinas, dar noriu pabrėžti. Pereikim prie, mes apie Rusiją dar kalbėsim, o dieve, dieve. Tu parašėjai neseniai, čia man labai įstrigo, daug šalių nuskęs apie ateitį, netolimą. O mūsų situacija priklauso, kiek gerai mes tai suprasime ir tam pasiruošime. Tas pats dabartinis mūsų atsikabinimas nuo Kinijos po gerų 5 metų bus traktuojama kaip didžiausia sėkmė, nes bent jau tai nebus faktorius, kuris kels mums rūpešių kaip kitiems. Labai drąsų žodžiai ir tarp kitko aš po jais pasirašau visiškai. Aš irgi optimistas, informuotas optimistas šiuo atveju. Taip, panašu, kad tai bus. Bet, o jeigu ne, tai vėl priklauso nuo mūsų, ta prasme, jeigu mes, pavyzdžiui, šios dienos, kai mes su tavim kalbam, šiandien mūsų tas pasirinkimas, kad mums, sakykime, užsidarė Kinijos rinka, jis buvo skaudus, bet lygiai tas pats verslas jau šiuo metu randa kitus ir mes, ta prasme, mūsų augimas eksporto tiek tenais tam regione, tiem apskritai Lietuvos eksporto skaičiai, kuriuos mes turėjom ir tas įsivaizdavimas, tiesą pasakius, galiu atvirai pasakyti. Kai prasidėjo tos sankcijos, kuris mumi vedė, tos antrinės sankcijos, ar ne, tokį bandė Kinija padaryti iš mūsų. Mes neva tai net nepagalvojom, taip, kas panašaudės. Kas taip, čia aš manau buvo nepagalvota. Ir iš mūsų darė realiai Iraną, ar ne, ką JAV padarė su Iranu. Parį, tiesiog įvedinėjo antrinės sankcijas ir tas blitzkrygas, kuris buvo realiai prieš vyriausybę gruodį. Ir tas na, vaizdas atrodė ir atrodė, kad, nu, me, ta prasme, gavom. Atrodė, wow, čia bus labai sudėtinga ir kaip mes iš šito viso, žinai, nu, sugebėsim, ta prasme, buvo mobilizacija, sėdėjom, ieškojom sprendimų ir dabar praėjus, va, mes sėdim šiandien, spalį aš galiu pasakyti, kad, na, mes pliuse, mes atsikabinom nuo tenais, mes radom visą regioną, kuris mums atsiverinėja dėl mūsų pozicijų, dėl mūsų stipraus veikimo ir dėl mūsų, ta pati Australija, Jungtinės Amerikos valstijos mums labai atsiveria, nes dėl to paties Taivano ir, visi, ir daug dalykų. Ir ilguoju laikotarpiu Kinija, tiesiog čia yra kinų, jie viską surašo, bet tas įdomiausia su egocentriškais vakarais, kad jie įsivaizduoja, kad, nu, ta prasme, čia išsikalbėjimu, kinai viską parašo, ar ne? Kinai viską parašo, tais metais bus tas, tas metais tas.
Jie kūrė savo vidaus rinką. Jiem nereikia mūsų prekių, nereikia nieko, ta prasme, jiem reikia tiek, kiek jie mums duos, tiek, kiek jie prisiriša mus prie jų. Ar ne? Ir vieną momentą kinai pasakys, žiūrėkit, jeigu mes neprisirišom pakankamai, jūs einat lauk. Tai laiko klausimas, kai tai bus. Ir taip laiko klausimas, kai bus kitom vyriausybėm. Arba jos paklus Kinijos komunistų partijai, arba jie turės problemų. Čia nėra varianto. Tuo metu mes sėdėsim ir ieškosim kitų sprendimų. Lygiai taip pat kaip dabar, na, gal blogas pavyzdys, bet principas toks yra. Su energetika, ar ne? Ką darė vokiečiai? Jūs, nu, Baltijos šalis, nu, ką jūs įsikalinėjat? Nu, niekada Rusai nenaudos energetikos. Tai tik tai verslas. Tai tik tai verslas. Nu, kodėl jūs čia tokie isteriški Rusijos atžvilgiu? Nereikia to daryti, jūs nesuprantat. Mes susėdam su Putinu ją. Vadinama West Plaininimo. Jo, ir viskas yra gerai. Tai lygiai dabar ta pati situacija mūsų laukia su Kinija. Lygiai ta pati situacija. Ir dabar, jeigu, nu, aišku, mes turime situaciją energetikos kainose dėl to, kad mes pririšti prie Vokietijos tų visų kainų. Bet pats principas, kad įsivaizduokit, jeigu mums dabar reikėtų galvoti tokią situaciją, iš kur mums gauti laivą, ar ne, ten tą patį Independence, kuris ten 25 metai ar 30 metų jau jie rezervuoja statybose, nes visi bando jų gauti. Vokietija bando jos nusipirkti. Tokio tipo laivų, taip. Taip, tarpsime, ten jie yra deficitas 30-40 metų į priekį, mes taip. Jau jį turim. Tai tarpsime, įsivaizduot, kokioje mes būtumėm situacijoje. Bet Skardžius tiek sakytų, kad tu čia meluoji ir viskas taip, buvo. Ne, dabar Skardžius aš klausiu, tai dabar Skardžius sako, ne, laivas yra gerai, laivas gerai, su laivu viskas yra gerai. O tai kas? Dabar problema yra kaina. Jeigu ne kaina, tai viskas būtų puiku. Tapsi, laivas jau dabar yra gerai. Okay. Anksčiau Independence buvo blogai, dabar jau. Čia matai, nu, vat su tokia mes tokia realybė. Tai grįžtant prie Kinijos, yra laiko klausimas, kai kinai, pasakysiu dabar šiuolaikiškai, kaip dabar, vakcinuos visus. Ir tiek, kiek jau tai bus interesas. Ir su Europa Kinijos atžvilgiu bus labai blogai. Ir mes ta prasme, mes jau būsim kitoj situacijoje. Tai ačiū Dievui. Situacija panašiai tą patį Independence. Man žinai, ką priminėjai, atspėk myslę. No. Tam tikri metai, nesakysiu, nes tada lengvai atspės labai. Ir su rusišku akcentu vienas žmogus sako, kam mums čia atsiskirti, mes nepavešim mūsų taip. Ekonomiką. Taip. Na, tas rusiškas akcentas buvo netoks aiškiai išreikštas, kaip pačiai ultriruoju, bet tas žmogus buvo Brazauskas. Taip. Čia mes tiesiog neprimam, mes žiūrime į Kiniją, sakykime, prieš 10 metų, įsivaizduojam, kokie jinai buvo prieš 10 metų ir sakom, va čia tokia Kinija. Kinija dabar, ksi, kultas, viskas, ten yra dabar visai kita Kinija, kuris spaudžiama krizinių situacijų, vėlgi, dėl demografijos, dėl finansinių klausimų, jie išgyvens labai sunkią krizę, kur klausimas, kiek komunistų partija išgyvens, ir jie su vakarai, su tokiom šalim kaip Lietuva, su tokiom Europos šalim, netgi tokiom kaip Vokietija, ten bus labai labai blogai viskas. Ir mum jau, mes jau būsime tą viską praėję. Tai čia lygiai tas pats, sakau, lygiai tas pats, mes turėjom lygiai tą pačią situaciją, jeigu prisimeni, kai Rusija mum įvedinėjo sankcijas, kai buvo, dabar jau pamėluot, kurie metai, ir kai ten buvo, tiesą pasakys, dviračių žiniuose, dar buvo personažas, kuris mi, ten, kad po to pavirto, man taip atrodo, to personažu mes Lietuvos direktorium, kuris buvo kažkur dešras, kuris veždavo į Rusiją, ir sakydavo, ką jūs čia darot, jūs supratėt, mes be Rusijos rinkos niekaip ir... Aš atližu galvoje pardė, bet... Taip, bet tu prisimeni toks buvo. Puikiai. Tai čia lygiai čia tas, pats. Tas pats. Čia buvo tas pats, ar tepsim lašiniais tam patrankų kažką. Taip, tai vat lygiai ta pati situacija, kurią mes tiesiog toks visiškas dežavių. Tai mes dabar šitą išgyvenom, ką mes išgyvensim su juo. Nereikia įsivaizduoti, kad Rusija kažkoks išskirtinis darinys šiuo atveju. Kinija turi tokius pačius interesus. Bet vėlgi metant akmenėlį nedidelį į vyriausybės daržą, vyriausybė galėtų būti buvusi truputį empatiškesnė tų verslų, kurie nukentėjo realiai tada atžvilgiu. Taip, čia kitas buvo ir brolis semikonduktorių, man atrodo, kažkas iš lazerių. Taip, lazeristai. Pykčių buvo. Ir aš suprantu, ta prasme, ir buvo verslų, kurie ir prarado. Tai čia klausimas yra kitas. Klausimas yra ne tiek galbūt... Čia yra apskritai valdžios ir verslo santykyje, dėl to, kad kas atsitiko. Mes turėjome tie verslai, kurie turėjo verslus su Kinija, sakykime, santykius. Mes turėjome situaciją, kai, man taip atrodo, Grybauskaitė susitiko su Dalai Lama. Ir tada kiniečiai, tiesą pasakius, mūsų lygiai taip pat buvo išmetę iš visur.
Ir reikėjo 3 metų, kol Lietuva grįžo į Kiniją. Ten Butkevičius važiavo, ten darė daug dalykų, taip sakant, kiniečiam pasakojo, važiavo į Tibetą, pasakojo, kokios ten žmogaus teisės ir visus tus dalykus. Nu, praeitoj kadencijoj pas mus buvo žmonės, kurie važiavo į Tibetą ir pasakojo, kad viską matėm, puikiai gyvena svajonių šalis. Nu, ta prasme, tokius dalykus, kad Kinija, na, nes verslam reikėjo ir, ta prasme, ir tada jau jie grįžta ir tada šitas atsitiko. Ir aš suprantu tą, žinot, nu, tokį judėjimą aukštyn žemyn, tai čia tokio testinumo klausimas vyriausybės, su tuo aš sutinku, kad tu turi supratimą 20 metų, vat, yra šalis ir tu, nu, verslas žino, 20 metų šito šalies atžvilgiu niekas nesikeis. Ne. Bet čia reikia suprasti, kad Kinija pati keičiasi. Kinija labai smarkiai keičiasi. Nuo tokio, kai jinai buvo prie Dzen Zeminio ir dabar čia dvi skirtingos Kinijos su dviem skirtingais tikslais. Tai. Absoliučiai. Ta prasme, tai buvo žmogus, kur apskritai kame ir kodėl buvo laimėtas šaltasis karas. 79 metai Kissingeris, na, ja, matydamas nesutarimus, jisai įtraukė Kiniją į savo orbitą, nes sovietai su Kinais tuo metu jau buvo arti net karo, nu, ta prasme, ten tokie buvo. Kinai galvojo, Mao Zedunas savo prisiminimą kalbą, kad, nu, ta prasme, jau buvo įsivaizduojama, kad tai bus karo. Ir Kissingeris tai pasakojo, Kinai nueina į tą pusę, tačiau vakarai tai sutraktavo kaip pergalę ir tiesiog, vat, Kinija mum atsivėrė, jinai nori būti kapitalistinė ir realiai jinai taps tokiu Singapūru, ar ne? Va, toks įsivaizdavimas, kad jinai bus Singapūru. Ir kai miršta Mao, Dzen Zeminis važiuoja į Ameriką, ten atidarinėja, jie ten pasirašinėja sutartis, Kinija, ateikit, investuokit, darykit, ką norit. Ir vakarai tai sutraktavo kaip pergalę. O realiai tai nebuvo pergalė, realiai Kinija pasielgė, kaip jinai velgdavos, vėlgi grįžtų 4000 metų su barbarais. Ką tu darai, kai tu negali barbaro nugalėti? Tampi juo. Tu taip, tu jį tiesiog prisijaukini. Tu tampi juo ir išgiauni iš vidaus. Čia tai, ką aš kartais truputį utriruodamas, bet labai gerai tokiu būdu pašokdindamas ir išvesdamas iš kantrybės kokį nors rusų nacistą dar prieš 20 metų internete pasakydavau, aš sakau, aš taip negalvoju, bet jiems suveikdavo labai, kad ką mes padarėm. Mes kovojom prieš jūs iki 50-inių vidurio, bet jūs nugalėjot. Bet mes tapom iš tam tikrą prasme jumis ir mes susproginom jūs iš vidaus. Aš dabar kaip tik leidyklui knyga, parašiau knygą. Atėsime, tai va, aš apie tos dalykus ir pasakoju. Knyga vadinasi Pasaulio pabaigos istorija. Ir tai yra mano versija, traktatas to, kas atsitiko su pasauliu, kodėl jis atėjo į tokį tašką, kaip dabar atėjo ir ką tai reiškia. Ir tai yra kaip nuo Bretton Woods'o, Pax Americana, viskas eina, ateina neoliberalai. Ir kas atsitinka? 79 metais kiniečiai su barbarais sudaro sutartį dėl to, kad jie supranta, kad sistema Pax Americana, Bretton Woods'as, jinai per daug efektyvi. Tai ką tu darai su barbarais? Tu juos tiesiog prisitrauki prie savęs, su jais susiliejai, gauni technologijas, gauni kapitalą ir augi jų sąskaitą ir lauki savo momento. Tas momentas atėjo 2008 metais, kai rusai ir kiniečiai, tamsi, antivakariečiai, jie tą momentą suprato kaip vakarų, na, čiužimo žemyn tam tikrą simbolį. Kad 8 metais jie suprato, sako, žiūrėkit, viskas, vakarai šito neišgyvens. Netgi jeigu išgyvens tam tikrą formą, jie jau nebepatems valdyti ir dabar jau ateina mūsų šansas. Tiesą pasakius, aš knygoje kalbu taip, vat, kaip jie su barbarais padarė, čia bus kontroversija, aišku, mano mintis knygos, kad lygiai taip pat rusai padarė. Šaltasis karas niekada nebuvo laimėtas. Niekada. Šitoks bus paradoksas. Rusai, taip. Ne, dėl to, kad visi gyvenimo reiškiniai yra dviejų rūšių – baigtiniai ir nebaigtiniai. Politika yra nebaigtinis reiškinys. Jis niekada nesibaigia. Politikoje nėra pergalės pralaimėjimo tokio, kaip tu ten žaistum ten krepšinio aikštelį, taip? Baigėsi rungtynės, tu matai rezultatą ir tu sakai, va, baigėsi, tu matai, na, laimėtojas. Politikoje nėra tokio dalyko. Ar, pavyzdžiui, geras pavyzdys, na, paimkim, geras pavyzdys būtų antras pasaulinis karas. Geras pavyzdys, taip, no. Antras pasaulinis karas, dar arčiau mūsų, paimkim. Prezidento rinkimai, laimi Nausėda. Taip. Ar laimi Nausėda reiškia, kad tai, ta prasme,
tai skamba kaip baigtinis faktorius, bet Nausėdos pergalė... Gustuko pizzerijai taip. Bet žiūrint ilguoju laikotarpiu, Ingrida tarba ministrė pirmininkė, ar ne? Mm-hmm. Tai kas yra, atsiprašau, kas yra pergalė ir kas yra pralaimėjimas? Yeah. Ar ne? Ar Ingridos, iš kurio taško žiūrėsi, ar ne? Čia yra labai viskas relatyvu. Ir lygiai taip pat su Rusija. Mes vakarai tai sutraktavo kaip pergalė šaltajame kare, kad viskas baigėsi, istorija baigėsi, liberalizmas Japonas, ir demokratija taip. Laimėjo kaip toks. Iš tikrųjų taip neatsitiko. Taip. Iš tikrųjų, Rusija lygiai taip pat kaip Kinija. Jie pamatė Kinijos pavyzdį. Kinija matė Taivano, Japonijos ir Pietų Korejos pavyzdį. Ką reiškia prisijungti prie tos sistemos, ar ne, amerikonų. Taip. Ir jie nuėjo paskui ją. Ir lygiai taip pat rusai. Jie matė, kas atsitiko su Kinija, kaip jinai pradėjo aukti po biškį. Atsigauna, ateina investicijos, kapitalas, kurių neturėjo sovietai. Ir jie, tiesą pasakius, tai buvo ne tai, kad kažkokia konspiracijos teorija, kad ten, na, tai buvo labai labai suplanuota tokia forma, kokia gavosi, bet tai buvo forma tai, kad jiem reikėjo prisijungti prie vakarų, tai, ką padarė lygiai pat Kinai 79-ais. Ir tai jau darė Andropovas. Bet rusai to nepadarė. Dėl ko? Dėl to, kad rusai visada sėdėjo ant neftegazo adatos, vienas dalykas. Antras dalykas, jie tiesiog ne Kinai. Jie tiesiog, nu, tebūnė man leista bus pasakyti, jie lygina su Kinais, yra absoliutus, totalus, visiškai barba. Prasčiokai. Taip. Čia toks įdomus dalykas. Aš nežinau, kiek iš, ar pats ir ar žiūrovai skaitė Putino žmonės, tokia knyga. Mergina moteris parašė. Į lietuvių kalbą dar išversta. Ir ten man labai, ta prasme, aš tokį radau legitimizavimą savo versijos. Nuo Andropovo, kai jau ateina Andropovas, Andropovas buvo komunistų vadas prieš tai, jisai tiesiog matė skaičius, kad Sovietų sąjunga viskas nepatems. Jis buvo specialistas KGB. Taip, ir jisai matė skaičius ir jisai suprato, kad žiūrėkit, be to, kad čia mes galim kalbėti, ką norim, Sovietų sąjungai galas. Taip. Tiesiog jie nepatems prieš Bretton Woods'ą, Pax Americana pasaulį. Tai ką reikia daryti? Jau nuo Andropovo laikų, kur Andropovas pasirūpina, kad Gorbačiovas ateitų į valdžią ir na, mes žinom, kuo visą tai baigėsi, jau nuo to laiko KGB pradėjo kaupti labai dėlius pinigus, juos vežti vakarus tam, kad kai grius visa sistema, jie ten turėtų visas struktūras, visus pinigus ir galėtų tęsti tai, ką jie darė visą laiką. Tai jau nuo Andropovo laikų buvo ruošiamasi tam, ką mes matom dabar. Čia yra įdomus paradoksas. Bet net šiandien žmonės to nesupranta. Bet ne šiandien, taip. Jie įsivaizduoja, vakaruose tai buvo blogai sutraktuota, vakaruose tai, va, čia nais išveža į vakarus pinigus, reiškia, jie vogė. Dabar panašiau, kad ten ne tiek vagystės kaip tokio. Taip, jie naudojosi, jie pirko dvarus ir kitus dalykus, bet tai buvo pirkti vakarus pačius. Politikus ir verslus ir pačias struktūras, ir jie tai darė labai efektyviai. Milijardai tai tam buvo. Tai jie sitinų pirko, ir neaišku, kada Anglai išsipirks atgal. Tai apie ką mes šnekam, kad mes vakariečiai, nes mes jau esam vakariečiai, mūsų supratimas istorijos, va toksai, suprantame, mes žiūrim taip. Reikia pasakyti, kad net rusai čia, nes panašu, kad žiūri taip, aš apie kiniečius nekalbu, kad jie, žinai. Tai tiesiog mūsų išdūrė, labai gerai. Ok, kadangi paminėjai ir aš skaičiau preface tos knygos ir jinai mano yra sąraše, aš būtinai perskaitysiu, tai yra Catherine Belton, buvusi Financial Times, taip. Arba kaip sako, žinoma, Financial Times korespondentė Maskvoje. Taip, ir ta prasme, ten iš tikrųjų įdomi versija, kuri biškį legitimizavo mano įsivaizdavimą dėl to, kad tai yra long term planas ir ten tie visi išdai Putino, kad ten išvežti pinigai Putinas pasidės. Ne, ten yra struktūroms pirkti. Ja. Gerai, pereikim dabar prie Rusijos ir viso to, kas ten vyksta. Bet prieš tai, kaip tu atrodo, Vokietija ir Prancūzija, jos gi jau jaučia, kad jos truputį už borto yra dabar naujosios, besisurfeisinančios ir besiemerdžinančios Europos. Taip, jie mato labai dinamišką Lenkiją. Lenkija yra didysis dalykas, didysis faktorius. Ir ypač po Britanijos išėjimo ir Lenkija yra, na... Lenkija turi galimybę tapti visišku centru, aplink kurį nu, visas šitas regionas ir tuo pačiu metu Europos Sąjungoje judėtų. Bet Lenkijai reikės kelių faktorių.
Lenkijai reikės tokių šalių kaip Lietuva, dinamizmo, nu, tokios idėjos, nes mes turim kažkokį savyje vis tiek tokį grūdą. Mes tą turim. Taip, ja. Jiem reikės Ukrainos, na, jau tai laimėjusios karą, ir jiem reikės, kad Lenkija būtų, na, demokratija liberali. Mhm. Jeigu jie nueina kitu keliu, Lenkija nepateks. Ne. Jie, čia yra toksai, suprant, yra ženklai, pavadinkim tai taip. Aš visada sakau, kad, žinai, politikoje nėra ten vieno faktoriaus, kuris, tavsia, kuris parodytų viską ir tuo pačiu viskas dar neparodo nieko. Mhm. Tavsia, mes turime situaciją, kai Lenkija turi galimybės nueiti tam tikrų keliu, kuris ją pačią sustabdys, nu, ta prasme, jos dinamizmą ir galimybės, kurio jinai gali, ko jinai gali pasiekti, nes jinai iš tikrųjų gali, ta prasme, jinai yra wow. Aš neklausiu tavęs, ar tau patinka ta besiformuojantė šis Ukraina, galbūt Turkija, taip. Baltarusija ateities, Lenkija, Lietuva, Baltijos šalis, Skandinavija, Britanija ir už ežero, kas dar yra. Tas, nes tau turbūt taip patinka. Aš tas paklausiu kitaip, gudresnio klausimo. Kaip tu manai, ar tai taps realia alternatyva Europos Sąjungoje, kaip mes jį žinom, iki tokio lygio, kad Europos Sąjungoje, kaip mes jį žinom, tiesiog nustos egzistavusi? Kaip dabar Europos Sąjungoje, jinai neegzistuos ilgai. Čia tikrai, nėra variantų. Ta prasme, visi faktoriai vėlgi, demografija, politinė sankloda, jinai nebetinka realiai ir jinai nebetitiks. Didžiausia Europos Sąjungos problema yra labai paprasta, jinai yra per daug eksportuojanti galia. Ja. Jinai eksportuoja labai 2% nuo savo BVP. Nu, čia, aišku, Vokietijos principas. Yeah. Bet prie Vokietijos visi kiti prikabinti. Ir Vokietija eksportuoja tiek, kad jinai priklausoma tampa nuo užsienio rinkų, nuo tos pačios Kinijos. Mm-hmm. Tu negali tapti gale, jeigu tu priklausai nuo eksporto. Savo pirkėjų. Nuo pirkėjo, kuris yra užsienyje, ar ne? Taip. Tai yra skirtingi faktoriai, kurie nulėmė, na, kad tu negali priimti savo politinių sprendimų. Tu neturi Tu neturi, na, suvereniteto, jeigu tu priklausai nuo to, kas suprantama, vyksta užsienio rinkos. Jeigu jinai nesukurs vidaus vartojimo, kas kol kas yra sunkiai Europos Sąjunga tokia, kaip neišgyvens. O kad jau apie tuos pirkėjus, o gal ateityje labai pasiturintis ir įperkantis pirkėjas bus tokia didžiulė šalis kaip Indija? Taip, čia klausimas, nu, Indija savas yra atskiras pasaulis. Kol kas jie elgiasi pasaulis. Kaip pašlemėkiai. Taip, jie tiesiog ieško savo galimybių, tą jie dar ir, nu, ir šaltojo karo metais. Taip. Jie tiesiog, žinai, ten ieško galimybių, bet aišku, jie yra, na, pavadinkim taip, kitoje pusėje negu Kinija. Ja. Nes jie labai, nu, jie nemėgsta ir jie, ja. Ten Pakistanas ir visi tie dalykai, tai be abejo, atėjus aš visada sakau, čia yra valandos X klausimas. Ne tai, kaip tu ten kiekvieną dieną elgiesi, o tai, ką tu darysi, kai ateis valanda X, ar ne? Ir man, va, tai visada atskleidžia, ne retorika niekas, aš žiūriu, ką šalis darys atėjus valanda X, kai jai bus iš tikrųjų reikės pasirinkti egzistencinį klausimą, ir tada Indija stovės teisingo istorijos pusėje, aš dėl to neturiu abejonės. Mm. Bet Europos Indija neišgelbės, nu, ta prasme. Okay. Mes turime patys surasti instrumentus, na, tapti save aprūpinanti, kiek tai yra įmanoma energetikoje, yra skirtingus šaltinius, ir, nu, ta prasme, čia būtų turėsim atsinaujančią energetiką, yra faktoriai, kurie Europos Sąjunga turi išspręsti, jeigu jinai nori išlikti bent kokią formą. Tą reikia aiškiai suprasti. Ir vienas pagrindinių faktorių yra sukurti vartojimą ir tapti netokiu priklausomu nuo užsienio rinkų. Reikia surasti santykius su JAF, nes JAF yra super rinka, ten galima viską parduoti ir tiesą pasakius, demografija JAF yra labai nebloga, skirtingai nuo Europos. Mhm. Tenais atrodo, kad viski JAF senėja, bet ten jie nesenėja taip greit, kaip visi ten kiti. Atsiranda labai gerai skaičiuojančių, olimpiados laiminčių, gerai pieninais grojančių azijiečių. Taip, jie ten tiesiog suvažiuoja ir jie tą turi piramidę demografinę, ja. Kurie jos tempa. Europai tai yra problema, ir nes kas vartoja? Vartoja žmonės iki 45 metų. Mhm. Ir jų labai trūksta. Ir jų Europai trūksta. Ir gimstamumos klausimas yra vienas pagrindinių, kurį turi spręsti Europą. Okay. Nu gerai, Rusija, jau pereikim prie jos. Kas laimės? Nu, laimės turbūt aišku, kas, bet kada? Kai baigs, ta prasme, Rusija kariauja, kaip visada kariauja, jie kariauja, va, kam buvo šaukimas padarytas, nu, dabar ta mobilizacija dalinė, tam, kad vėl gauti mėsos. Mhm. Jinai kariaus mėsa ir kol jis baigsis mėsa. Ir tas karas buvo apie tai, kad ar ukrainiečiam baigsis pirma kulkos, ar rusam baigsis mėsa. Tai rusai pasipildė mėsos,
bet ukrainiečiai irgi panašu gauna kulkų. Nu, tai aš tikiu, kad tai tęsis dar, nu, dabar klausimas tik tai kaip čia žiema, kai medžiai numes šituos. Ir... Kodėl žmonės taip tą žiemą akcentuoja? Karas prasidėjo žiemos įkarštį. Ne, karas prasidėjo kaip tik tuo metu, kai rusai sulaukė, kai kai tankam, tapsi, Ukraina labai daug yra, kur tankai stringa, žemės. Okay, gerai, nu, okay. Tai jie sulaukė, kai buvo tapsi, ta situacija, kai jau galėjo tankai pravažiuoti ten. Dabar aš pagal tai, ką aš matau, kad rusai, tiesą pasakius, net neturi rūbų. Ja. Įdomiausia, jie kreipiasi, yra tokie gandai, kad jie kreipiasi į Turkiją nusipirkti 500 tūkstančių komplektų žieminės aprangos ir 300 tūkstančių lemenių. Tai čia parodo apie svirkdiržavą, kaip tamsia, jie ten realiai nieko neturi. Ja. Paaiškėjo, kad jie neturi jokios kariuomenės milijoninės ir visų kitų dalykų. Man klausimas tik tai kitas šito atveju. Klausimas yra, kaip visą tai pražiūrėjo ir užsienio ir vakarų spectarnybos, kurios pakankamai gerai panašu žinojo, nes... Jos pradžio apsaujo Krymą, bet po to jos tarsi pasitempė ir prediktino labai gerai, kad puls Rusija. Ir taip, ir tiesą pasakius, nuo rugsėjo mes visi žinojom, tai Bidenas išeidavo ten kas antrą dieną, Rusija puls, kitą dieną Blinkenas ateina, kitą Bidenas. Tiesiog niekas neklausė, visiems atrodė, nu senas ten, jau jisai ten, ir niekas sakė, tiesiog neklausė. Sakė ir Britai. Britai ir Baltijos šalis ruošėsi. Aš kartais pagalvoju, kad Ilarionovas ir Soloninas, kurie teigia, kad puolimas yra neįmanomas tuo metu, taip. Kad tai galbūt irgi buvo plano dalis, bet čia jau konspiracijos. Čia kitas įdomu, paskutinis faktorius, čia įdomu yra su mumis sujungti. Jeigu tu pažiūri, na, aš turiu tokį, nu, seku visus mūsų tos blėdis, kaip čia pavadinti juos lietuviškai, dabar čia dugniai atrado Malinauskas, juos pavadino. Drags of society? Ta prasme, kad jo. Ir tiek juos, tiek labai daug botų, jie labai artėjant tam momentui, labai daug iš jų kilo į viršų. Matai, tai tu turbūt nematei mano internetinio tyrimo. Mačiau, aš mačiau šitą. Kuo jis yra geras? Tuo, kad jis pradėtas prieš karą, baigtas po karą. A, šito netipudėm. Aš per du prisidimą, per tris padariau. Ir realiai pabaiga jau outro. Jo. Tai ašgi ten akcentuoju, kad absoliuti dauguma tų botinių, tų profilių, tų feikinių, tų trolinių, jie atsirado kada? Prieš du metus, 19-20. Kažkam buvo ruošiamas. Jie didėjo. Ir tada, nu, kai prasidėjo, tiesiog buvo kažkas kitai projektuota taip. Ir kažkas nepavyko. Ir mes matėm pagal mūsų penktąją koloną, kurią mes aptarsim kiek vėliau elgesi, jiegi išdrasėjo nežmoniškai, barzėlį. Jie jau galvojo, kad čia jau tuoj viskas pagal planą. Taip. Rusija, jo, grįšim prie to. Jo, būtinai kalbėsim, čia pas mane planai yra. Ačiū Dievui, mes neribojame laike, tu sakai, kad turi daug laiko. Aš paminėsiu dalyką, kur aš mėgstu labai akcentuoti, nes aš matau, reikia ypatingai vakariečiams, kurie galbūt kažkokiu būdu gaus per globalų į pasaulį. Aš turiu minį, kad daugybė mūsų žmonių turi draugų vakaruose. Taigi, Sovietų Sąjunga, 89 metais, Sovietų Sąjunga kaip Rusija tuo metu. Taip, Rusija. Buvo kiek gyventojų? 290 milijonų. Kažkas. Jo, prieš bilinant. Ne kažkas, čia statistika yra tikra. Aš ją atsimenu. Apie 20% sudarė ukrainiečiai. Baltijos šalis sudarė ar tai 2-5%, kazakai, ukrainiai, gruzinai. Visa tai, kas šiandien yra antagonistiška Rusijai, atskilo. Ir Rusija šiandien yra 142 milijonai. Dvigubai mažiau ir plus tie, kurie atskilo, yra antagonistai. Tai yra tokie priešiški Rusijai, kovojantys su ją kaip mes, ukrainiečiai. Išimtis galbūtų Baltarusija, ten tie oportunistai, ten kaip iš vis, kurie nieko nedaro, ten tadžikai gal, bet visi kiti yra priešiški. Ir to nesuprast, kaip Kissingeris galėjo to nesuprasti, aš šito nesuprantu. Taigi aišku, kad kortam už tą, visa Rusijos istorija paskutinių karų, kai Rusija laimi karus, yra tada, kai jį turi sąjungininkus. Taip. Ir kai jį neturi sąjungininkų, kai karus pralošia, kai Japonijos karas, pirmas pasaulinis karas, kai formaliai turėjo sąjungininkų, bet jie buvo užsimti savo reikalais Britanija ir Prancūzija. Tai kodėl vakariečiai tokie debilai? Tu turi minį Kissingeris dabartinis? Ne, jis po to pasitaisė. Tada, kai jis pasakė, kad reikia Ukrainai pasiduoti. Prasidėjus šitam konfliktui, tu turi minį. Taip. Jis pradžioje padarė tokį baisų demaršą, visi įsiuto. Po to jis tarsi supratė, Kissingeris, šiuo atveju Kissingeris atstovavo realpolitik ir čia yra Amerikos tokia politinė srovė, kuri įsivaizduoja, kad paskaičiuoja galę. Ir kad tokia gale, kokia jie įpratė, nes ką darė Kissingeris? Kissingeris studijavo visą laiką, na,
praeitas imperijas ir jų galias, ar ne? Vokietijos ir tuos pasaulio tvarkas, kurios buvo. Ir jam Rusija atstovauja, na, va, tie trys. Jungtinės Amerikos valstijos, Rusijos imperija, bet kokia forma ar Sovietų sąjungos, ar kas, ir Kinijos imperija. Ir tarp trijų šitų jis įsivaizduoja, na, pasaulį, sakykime. Ir jam labai sunku, kaip žmogui, kuris, na, žiūri į praeitį, jam labai sunku įsivaizduoti, kad tokia jėga kaip Ukraina, korumpuota, iš tikrųjų, na, mes suprantam ten, švelniai tariant, ten problemų buvo. Bet dinamika yra teigiama, gerėja. Ir kad tokia jėga gali atsilaikyti prieš šitą mašiną ir kad tai ką rodo, tai rodo, kad, nu, tapasme, tam patiem amerikiečiam labai sunku, tapasme, įvertinti galų gale, mes kažkaip pradedam užmiršti. Afganistanas, tai atsilaikė, ar ne? Ne. Galų gale, tapasme, ten kilo lėktuvais, amerikiečiai bėgo, situacija tokia, lygiai taip pat ir čia, ar ne? Kissingeris žiūri iš tos jėgos pozicijų, nu, yra Rusijos imperija. Tu nori tikėti tam tikrus tavo visą gyvenimą funkcionuotais pasaulio supratimu. Jis įsivaizduoja saugumo sistemos be jos. Taip. Jisai įsivaizduoja, kad, vat, kad būtų balansas, stabilumas, jo. Rusija turi būti tokia, patenkinta, kažkokias turi turėti ribas, bet jis turi būti patenkinta savo ribose, kaip jinai įsivaizduoja. Ir jisai su šituo mąstymu ateina. Ir tada jam labai sunku priimti, kad velnės, ukrainiečiai gali paimti ir kovoti. Čia, supranti, čia lygiai taip pat kaip daug, na, jie tik Kissingeris to neartikuliuoja, nes jis jau, na, per daug įsitraukęs, bet didelė dalis to mokyklos atstovauja, nu, NATO plėtra yra buvo blogis, nes jo, tai yra į Rusiją, taip, taip. Ir, sakykime, buvo projektuota, ir čia lygiai ta pati idėja, kad čia yra Rusijos įtakos sferos, čia yra jų žaidimo taisyklės, ir jie turi turėti suverenumą taip. Lygiai kaip mes, Jungtinės Amerikos valstijom, turim suvereną virš šitų teritorijų, ar ne, ir Kinai va tenais gali tvarkyti. Čia tas pasaulio supratimas. Tiesiog pasaulis labai keičiasi. Dabar gale jinai keičiasi kaip fenomenas. Mes, vat, trys galios, kurios lemdau, dabar maža gale, vat, tu esi podcastu, tu darai labai didelį įtaką, galbūt kartais net neįsivaizduoji, kokia tai yra gale, vat, žmonės su mikrofonu vienas sėdi prie stalo ir daro labai didelius dalykus. Tu, Malinauskas, Laisvės, tai tartum maži žaidėjai, bet jie yra labai dideli žaidėjai, ar ne, toks tai, kas buvo neįprasta, mes pripratę ten didelios pagrindinės ten televizijos trys ir jos nutartų teisiklės. Taip nebėra. Viskas, lygiai ta pati situacija ir tarptautiniuose santykiuose. Labai tai geras. Yra tie žmonės, kurie vis dar įsivaizduoja, kad visi žiūri LRT, LNK ir TV3. Ir klausos sveikinimų rato. Taip, ir sveikinimų rato. Ir jie įsivaizduoja, kad va tie trys faktoriai, jie nulėmė, jau taip nebėra. Čia lygiai ta pati situacija. Nepamirškim dar vieno labai svarbaus aspekto, kad išvakarėse išsilakstė ANA, o ANA yra Afganistano nacionalinė armija. Taip, taip, taip. Gerai, eikim toliau. Rusija, nu ką ten kalbėdė, mano, matysim, kaip ten bus. Aš manau, kad viskas bus čia gerai. Kaip su man, ta prasme, aš nenoriu tokių alegorijų su Afganistanu, bet principas, afganistaniečiai praktiškai nelaimėjo ne vieno mūšio karo lauke prieš Jungtinės Amerikos valstijos. Mhm. Bet jie laimėjo, nu, jeigu mes taip traktuosime, laimėjo karą. Kaip Kinija. Taip. Tai, nu, Kinija yra pralaimėjus. Kinai, tiesą pasakius, ganėtinai prasti kariai, vietnamiečiai. Pasinį karą, kurį jie kovojo, buvo su Vietnamu, matyt, galima traktuoti. Ir vietnamiečiai jiem pakrovė gerai malkų. Tai kiniečiai kaip kariai nėra patys, jie tiesiog kitaip, jie sakau, jie tiesiog absorbuoja, nuperka ir kitaip su tais barbarais tvarkosi. Rusai važiuoja tankų, o kiniečiai tiesiog. Gerai. Matai, esi parašęs ir štai ką.